Labas rytas visiems, aš matau, berods visi prisijungia, paprašysiu įjungti kameras ir turbūt pirmininkaujantis manyčiau, kad galim pradėti. Labą rytą visiems, pradėkit, Sonata, skaičiuokit mus. Tai dar kartą visiems laba diena, kontrolės komiteto posėdis, posėdyje dalyvauja nuotoliniu būdu prisijungęs Darius Petrošius, komiteto pirmininkas. Raimondas Matemaitis taip pat nuotoliniu būdu, Virginija Eičienė nuotoliniu būdu, Rita Kurlinkienė nuotoliniu būdu ir Modestas Petraitis nuotoliniu būdu. Darbotvarkėje vienas klausimas ir kiti klausimai. Posėdyje klausimą pristatys Kostė Čepienė. Prašau, pirmininkė. Tai jūs jau, Sonata, viską pasakėt, Kostė, žodis jums, pristatykit pirmą klausimą ir priimam sprendimus, kuriuos reikia. Kostė, mes jūsų negirdime. Taip, įsijungiu mikrofoną. Labą dieną, jeigu dar su kuo nepasisveikinau. Tai trumpai planą esu pateikusi. Gal tu turėt progos susipažinti. Buvau prašiusi anksčiau čia prieš mėnesį laiką pasiūlymų veiklos planui, kad gal kažkokių, bet negavau už kontrolės komiteto narių pasiūlymų. Vadovybė keltą pasiūlymų teikė. Į kai kuriuos atsižvelgėme. Tai pagrindinis mūsų veiklos plane yra darbas, finansinis teisėtumo auditas. Pirmiausia, baigiamas 23 metų. Yra tokia naujovė, kad už 23 metus bus teikiamas vienas ataskaitų, metinių ataskaitų rinkinys, kurio sudėtyje bus ir metinė veiklos ataskaita ir mes turėsime įvertinti duomenis, ar teisingi pateikti. Netgi ne tik finansinio ataskaito rinkinio duomenys, biudžeto vykdymo ataskaito rinkinio duomenys, bet ir metinės veiklos ataskaitos duomenys, ar teisingai turėsime teikti išvadą. Ir dar viena naujovė yra, kad sutrumpinti terminai yra audito. Kaip pamenam, pagal vietos savivaldos įstatymą teikdavom išvadas iki Liepos 15 dienos, už 23 metus jau privalėsim pateikti iki gegužės 15 dienos audito ataskaitą ir išvadą. Na ir kitas finansinis auditas 24 metais analogiškas bus 24 metų ataskaitų vertinimas. Tai mes planuodami finansinį auditą, kiekvienais metais audituojama savivaldybės administracija, nes asignavimai sudaro 48-49% viso savivaldybės biudžeto. Savivaldybės administracija tiek valdo asignavimų, na ir rotacijos būdu pasirenkame kitus audito objektus. Tiek atsižvelgdami į nustatytas rizikas, tiek į asignavimų kiekybę, bet tai nėra reikšmingi asignavimai. Vienintelį įstaigą mums kaip audito objektas yra savivaldybės administracija. Na ir pastaruoju metu didesnį dėmesį kreipiame mes planuodami veiklos ir atitikties auditus. Tai veiklos planai, jeigu pastebėjote, yra suplanuoti trys auditai. Atitikties auditas vaikų dienos centrų kitų bendruomeninių socialinių paslaugų rėmimas. Mes galvom čia šitą priemonę audituoti prie finansinio audito, bet vadovybė siūlė, kad reikėtų detaliau pasižiūrėti, tai mes įtraukėm kaip atitikties auditą atskirą. Kitas auditas yra Tauragės rajono savivaldybės priešgaisrinės tarnybos veikla. Pagal rotaciją. Kas 5 metus prie finansinio audito stengiamės atlikti kažkokias audito procedūras subjektuose, kaip ir buvo jau pagal rotaciją numatytas prieš gaisrinės, bet vadovybė irgi pasiūlė, kad geriau gal būtų veiklos audita, tai suplanavome veiklos auditą atlikti. Na ir dar vieną veiklos auditą suplanavome savivaldybės administracijos filialų seniūnijų veiklą. Motyvai, dėl ko suplanavom šį auditą. Pastaruoju metu daug pokyčių vyko seniūnijų veikloje, todėl, kad buvo perkelti socialiniai darbuotojai, žemės ūkio specialistai, savivaldybės administracijos struktūrinius padalinius. Dalis paslaugų yra teikiama bendruomenių viešojo pirkimo būdu buvo nupirktas paslaugos. Na ir kitų dalykų yra, sakykime, buhalterinės apskaitos organizavimas, kitų bendrųjų funkcijų organizavimas, tai pasižiūrėsime, kaip čia bus. Tai va, tokius auditus esame suplanavę. Trumpai. Tai jeigu jūs Kostė baigėt. Taip. Tai mačiau dar daugiau visokių išvadų, bet čia matyti detalės jūsų kasdieninis darbas. Sakykit, komiteto nariai ar klausimų Kostė turit.
Tai čia, kaip suprantu, Kostė, mums reikalingas ar ne balsavimas pritarimas ir keliaujame į tarybą šito sprendimo? Ne, kontrolės komitetui pritarus, savivaldybės kontrolierius savo įsakymu tvirtina veiklos planą. Ir mes veiklos planu supažindinam vidaus audito tarnybą, taip pat teikiame veiklos planą patvirtintą valstybės kontroliai. O jeigu atsiranda poreikis tikslinti, vėl kreipiamės į kontrolės komitetą, supažindiname, bet aš savo įsakymu tvirtinu veiklos planą. Pratu. Tai žiūrėkit, tada siūlau bendru sutarimu pritarti šitam veiklos planui. Matau, visi linkčiam galvas. Tai, Kostė, pritarta, galite rašyti įsakymą. Gerai, ačiū ir dirbame toliau, nes dabar veiklos šitą finansinį auditą jau atliekame šiuo metu. Žiūrėkit, prie kitų klausimų, gal kažkokių tai minčių, pastebėjimų, matymų, ką nuveikti turit. Nėra rankų, tada posėdis baigtas. Ačiū. Ačiū labai jums. Geros dienos. Viso gero. Geros dienos. Viso gero.